Šią naktį Iranas atakavo Izraelį daugiau nei 200 dronų ir raketų. Pranešama, kad Irano remiamos grupuotės ir sąjungininkai taip pat surengė koordinuotas atakas prieš Izraelio pozicijas. Skelbiama, kad pavojaus sirenos buvo girdėti daugumoje Izraelio vietų, pranešama apie sprogimus virš Jeruzalės. Izraelio kariuomenės atstovas spaudai Danielis Hagaris sako, kad didžioji dalis į šalį paleistų raketų buvo numuštos už Izraelio valstybės sienų šalies oro gynybos sistemomis. Iranas iš savo teritorijos į Izraelio valstybės teritoriją paleido 10 antžeminių raketų. Didžioji dauguma jų buvo numuštos už Izraelio valstybės sienų mūsų oro gynybos sistemomis. Kelios raketos nukrito mūsų teritorijoje. Šiuo metu žinome apie vieną sužeistą merginą, padarytą nedidelę žalą kariuomenės bazės pietose infrastruktūrai. Be to, oro pajėgų lėktuvai numušė daugiau kaip 10 sparnuotųjų raketų šalies sienų. Už Izraelio valstybės sienų numušta ir 10 nepilotuojamų orlaivių. Iš viso buvo paleista daugiau kaip 200 bepiločių ir raketų. Izraelio kariuomenės atstovas spaudai Danielis Hagaris. Iranas ne kartą grasino keršyti už mėnesio pradžioje sugriautą Irano konsulato pastatą Sirijoje dėl šio incidento apkaltinęs Izraelį. Per šią ataką žuvo 7 Irano revoliucinės gvardijos nariai, skaitant 2 generolus. Teheranas savo veiksmus pavadino savigina ir įspėjo Jungtinės valstijas nesivelti jo konfliktą su Izraeliu. Teheranas taip pat perspėjo, kad bet kuri šalis, kuri leis pasinaudoti savo teritoriją atakoms prieš Iraną, sulauks rūstaus atsako. Tuo metu Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas po Irano atakos prieš Izraelį telefonu kalbėjosi su Izraelio premjeru Benjaminu Netanyahu, pasmerkė Irano ataką ir pakartojo Amerikos įsipareigojimą Izraelio saugumui. Iš Vašingtono praneša LRT korespondentas Augustinas Šemelis. Iranui pradėjus ataką prieš Izraelį, Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas nutraukė savaitgalio poilsį Atlanto vandenyno pakrantėje ir grįžo į Baltuosius rūmus pasitarimui su savo nacionalinio saugumo taryba. Vėlų vakarą Vašingtono laiku Baltuosiuose rūmuose Bidenas telefonu kalbėjosi su Izraelio premjeru Benjaminu Netanyahu. Po šio skambučio paskelbtame pareiškime Bidenas griežtai pasmerkė Irano ataką. Pasak Bideno, Amerikos dislokuotų karo laivų oro gynybos sistemos padėjo Izraeliui numušti beveik visus Irano paleistus dronus ir raketas. Bidenas pareiškime akcentavo geležinį Amerikos įsipareigojimą Izraelio saugumui. Jungtinių valstijų prezidentas pažadėjo sekmadienį sukviesti didžiojo septyneto šalių lyderius vieningam diplomatiniam atsakui į Irano ataką. Karybos ekspertas Egidijus Papečkys įsitikinęs, kad šios nakties Irano ataka prieš Izraelį nepraeis be pasekmių. Tai yra nepaprastai, tikrai labai didelių masto ataka, labai daug panaudota priemonių ir Iranas tikrai sulauks tiek Izraelio atsakų, tiek tarptautinis bendruomenys. Tau vien tai, kad panaudota 400 bepiločių, jau savaime tai yra toks veiksmas, kuris jau iš esmės ne kažkoks incidentas, o karo veiksmai prieš Izraelį. Apie pasaulinį karą tikrai yra per anksti kalbėti, nes Iranas nėra sudaręs su niekuo jokių karinių sąjungų, tai nėra kažkokia ypatingai didelė valstybė, bet kad tai sukels didesnių kažkokių pasiekmių, kad ir išplis regione labiau, kad grėsmė padidėjo, tikrai tai sukels pasiekmių. Karybos ekspertas Egidijus Papečkys.